is crashing down around me. That's not how it seems. Stuck in this bottle, think we ought to leave. Isolation getting to me. I wanna be free. I wanna see the things we don't see. Na ir prieš ardant pasistatom ant degimo, kad matytumėm, kaip turi susidėti tiksliai ten, nors ir nu, yra schemos, kaip ir viskas aišku, bet visada geriau pasitikrint, pažiūrėti, kaip čia iš tikrųjų realiai matant viskas atrodo. Taigi pasistatėm velina ant to nulio, vadinausi Top Dead Center. Toliau žiūrim šitą pusę, čia aišku, gali būt, kad šitaip, o gali būt, kad dar reikia persukti visą ratą, kad velinėlė atsistotų gerai, nes, kaip žinom, velinant apsisuka du kartus, o velinėlė vieną kartą. Taigi, šį čia žiūrim, viskas kaip ir sutampa, yra taškiukai tokie. Štai taškiukas eina lygiai su galva, taip sakant. Šitie du taškiukai taip pat jie žiūri į šį čia. Gaunasi kairės pusės galvos turi žiūrėti į lauką. Šitie čia, nu kaip gaunasi, taškiukas smaigaliukas žiūri į lauką. Ir šitas irgi jie žiūri taip. Ir toliau žiūrim, šitie čia irgi taip pat viskas plokščiai eina su galva. Nu, pažiūrėjus vieną pusę. Galime matyti, kad viskas, kaip ir irgi čia žodžio, viskas gaunasi dešinė pusė, jau turi žiūrėti į, kaip tik, nu, irgi tą pačią pusę. Iš čia žiūrint, tai gaunasi, kad šitas žiūri šiaip jau kaip ir gerai, tie žiūri irgi kaip ir gerai, šitas irgi gerai, bet tas gerumas yra toks, kad, kaip matot, nelabai plaukščiai. Gaunasi šitas taškiukas pakilęs į viršų, šitai taškiukai kažkaip tai sulindę žemyn, nu gaunasi neties centru, kaip turėtų būti jie šičiava, bet jie ten giliau yra. Aiškia, persusikęs tai velenėlis. Tai kodėl taip yra, nes greičiausiai čia kažkas yra negerai su balansyru, nes čia ties vidurį yra balansyras, ant V6 turi būti balansyrai, būna ir ant kitų, ten 5 cilindrų turi irgi būti balansyrai, nes, nu žodžiu, toks tiesiog ten ta vibracija taip gaunasi, kad kitaip nelabai gerai gaunasi. Taigi būna bent jau benzinų tų 3,5 ar su V6, tai tikrai pareina tie balansyrai, nusidrūžė ten tie dantys, jie nieko nebalansuoja, kažkas tokio. Šiuo čia kaip ir simptomų nebuvo, bet kad degimas pabėgęs, nu, taip sakant, vienos galvos, tai tikrai mes matom, kadangi šiuo čia tiesiai praktiškai eina per šliaužiką grandinį, tai už tai ten viskas gerai, o čia dar pereina kartu per šitą balansyrą, per šliaužiką ir tada šiuo čia. Už tai gaunasi žymiai didesnė paklaida ir, nu, ir aplamai greičiausiai, jeigu čia kažkas negerai, tai už tai šitoj galvoje ir yra negerai, nes anos galvos neįtakoja. Taigi nusijame dangtelį, aišku, pamatysim, kaip atrodo tas balansyras, kaip čia kas, galbūt šliaužikai, pavyzdžiui, gali būti irgi baisiai išdėlę ir ta pati problema, bet aš kažkaip įtariu, kad su balansyru čia bus. Nu, žodžiu, tą balansyrą, aišku, tada tokiu atveju reikia pakeisti ir viskas būna tvarkoja. Nu, čia pilną komplektą keisim kokiu atveju. Ir visgi žiūrinčiai balansyra, viskas atrodo normaliai, dantis visus jisai turi, dantys tvarkingi, grandiniai taip iš įvaizdžio irgi atrodo nieko, žodžiu. Dabar tada lieka du variantai, arba šliaužikai sudilę, arba grandiniai išdilus. Arba dar vienas variantas, nepataikytas per dantį degimas šitoj galvoj, nes čia gan nemaža paklaida yra. Gali būt, kad per dantį nepataikyta. Nu, žodžiu, čia vis tiek bet kokiu atveju jau surenkant, statant degimą reikia žiūrėti. Ir bet kokiu atveju keisis visi šliaužikai. Taip, kad problemos čia kaip ir nėra tame. Tai dėl to, kad viena grandinė V-formos varikliui, tai jinai, žodžiu, yra labai ilga tokia. Čia, kaip matau, tu sirangius nemaža tokia. Ir tiesiog biškį išdyla, vienas narelis vos išdyla, bet tas ta grandinė, kai yra beliek kiek ilga, tai tas truputį išdėlimas virsta į nemažą paklaidą, su laiku vis daugiau ir daugiau, aišku, nes dėlimas vyksta. Ir taip gaunasi, kad kuo toliau, tuo daugiau šitą galvelį gauna paklaidą. Nu, tai greičiausiai čia degimas buvo viskas gerai pataikyta, tiesiog išdėlimas yra grandinėje ir galbūt šliaužikuose dar bus. Ir dėl to yra paklaida šitoje galvoje, tiksliau buvo paklaida šitoje galvoje. Toliau dabar šliaužikus, kad išimt, vėlgi man šitas metodas nelabai patinka, nu tiesiog įpresuoti čia tie šplintai, kurie laiko šitus, žodžiu, šliaužikus. Ir ką reik padaryti, tai juos įsisuka tiesiog varščiukas, čia yra sriegis, įsukiu varščiuką, nu tiesiog specialų ir žodžiu su jamniku, taip sakant, tuo daužai, nu tiesiog traukai, kad jisai išsitrauktų reikia mums.
Tai nežinau, man toks principas neįtin. Thank you.
energy, yeah. How could I not notice that you became an enemy? Up so high, coming down with the gravity. You're pulling me down, down, down. I just wanna keep up, keep up. You're moving so fast without me. Oh, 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 oh. I don't wanna say what I feel right now. Slap it, babe.